plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Ar žinote, ką galima padaryti Perlo terminale? Susimokėti žemės mokestį, įsigryninti pinigų ir pasirašyti elektros tiekimo sutartį su Perlas Energija. Perlas – plačiausias finansinių paslaugų tinklas Lietuvoje. Atėjai, susitvarkiai ir viskas Perlas. Well Kid padeda rūpintis laimingą ir sveiką vaikystę. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsidašė. Na, interneto ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Futbolo radijas Radio Centras. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita – viskas, kas telpa žodyje stiklas. Ar žinote, ką galima padaryti Perlo terminale? Susimokėti žemės mokestį, įsigryninti pinigų ir pasirašyti elektros tiekimo sutartį su Perlas Energija. Perlas – plačiausias finansinių paslaugų tinklas Lietuvoje. Atėjai, susitvarkiai ir viskas Perlas. Pusės, Vytautas po kavos, Vytautas po pirties, Vytautas kraujai, Vytautas po maistą, Vytautas vakarėlė, Vytautas po sportą, Vytautas atgauk jėgas ir mineralus. Labai gerbiami futbolo aistruoliai, sveikiname su jumis iš Kaune esančio Hegelmann transporte biuro, kuriame šiandien bus ištraukti Hegelmann LFF taurės, pirmo etapo burtai. Šių metų turnyre, tiksliau Hegelmann LFF taurėje, dalyvauja iš 30 klubų. 10 klubų iš Optibet A lygos, 8 klubai iš LFF pirmos lygos ir 12 klubų iš LFF antros lygos. Primename, kad taurės turnyre negali dalyvauti dublerinės ir dukterinės klubų komandos. Šiandien burtų traukimo ceremonijoje dalyvauja LFF generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius. Edgarai, prieš pradant burtų traukimą, kaip vertinti praėjusių metų taurės varžybas ir ko tikitės iš šių metų? Labas rytas visiems, tai iš tikrųjų praėję metai buvo išskirtiniai metai, prasidėjo covidinis etapas, su kurio reikėjo susitaikyti mums visiems, persigrupuoti, apmažinti pačią Hegelmann LFF taurės turnyro formatą, kurį laikome ir šiais metais lygiai tokį patį, tai yra, kada jūsų paminėtos dublerinės ir dukterinės komandos nedalyvauja, gaila, kad ir šiais metais negali dalyvauti šiame turnyre mėgėjų komandos, nes visą laiką būdavo įdomu stebėti, kada mėgėjų komandos
stengiasi iš visų jėgų ir įveikia vieną kitą etapą ar daina iki ketvirtfinalio etapo, taip sudaroma ta vadinama pelenės istorija, kada iš tikrųjų sėkmė būna mėgėjų klubuose, o praėjęs sezonas buvo išties įspūdingas, finalinis etapas vyko Panevėžyje, turėjom įspūdingą vaizdo transliaciją, kurią pirmą kartą rodėme per TV3 televiziją, tai yra mūsų visų darbo įvertinimas, tikrai finalas buvo vykęs ir Panevėžio klubas iškovojo trofėjų, kurį sieks apginti šiais metais, na ir visom komandoms likiu sėkmės šiame sezone. Fantastika. Kągi, einam šiek tiek gilin. Nuo pat pirmos rungtynių pradžios rungtyniaus 30 klubų, visi 30 klubų, jie bus paskirstyti į 14 porų. 14 porų nugalėtojai pateks į aštuntfinalį, o dvi komandos, šiandien laimingosios komandos, pateks į aštuntfinalį be kovos. Taigi, aš manau, galim susipažinti su visomis komandomis, kurios dalyvaus burtų traukime, tai yra Optibet A-lyga. Vilniaus Žalgiris, Marijampolės Sūduva, Kauno Žalgiris, Gargždų Banga, Panevėžys, Vilniaus Riteriai, Kėdainių Nevėžys, Kauno rajono Hegelman Litauen, Telšių Džiugas ir Alytaus Dainava. Tuomet pirma lyga – Jonava, Šiauliai, Kretingos Minija, Mažeikio Atmosfera, Vilniaus BFA, Kazlų Rudos Šilas, Klaipėdos Neptūnas bei Plungės Babrungas. Ir antra lyga – Kybartų Sveikata, Panevėžio Ekranas, Šilutė, Vilniaus Viltis, Vilniaus Ateitis, Utenos Utenis, Joniškio Sanet, Klaipėdos FM, Kauno B1, Garliava, Kauno FM Fortuna ir Vilniaus Panerys. Kągi, preliudijos baigtos, manau, kad galim pradėti burtų traukimo ceremoniją, tai generalinis sekretorius kviečiu traukti pirmą komandą. Tai visiems gerų burtų ir tikiuosi, kad burtai bus sėkmingi visoms komandoms ir artimiausių metų pagaliau susitiksime taip išsiaugtose aikštelėse. Tai sėkmės visiems klubams. Taigi, pirmoji komanda – FK Viltis. FK Garliava. Antros lygos. Komandos sutikimas. FK Neptūnas. Pirmos lygos atstovai. Ekranas. Antroji pora aiški. Marijampolės Sūduva. FK Riteriai. Pritariu. Laukia mūsų įdomi akistata. FK Ateitis. Kazlų Rudos Šilas. Legendinis klubas.
legendinis klubas būtent FK Panerys. Antroje lygoje šiuo metu žaidžia šį komandą. Ir Panerys susitinka su Šiauliais. Jonava. Ambicingas pirmoje lygoje rungtyniaujantis klubas. FK Panevėžys. Utenos Utenis. FK Šilutė. Kybartų sveikata. Istorinis klubas. Plungės Babrungas. Mažeikių atmosfera, pirmos lygos ekipa. Kauno rajono, Hegelman Litau. Na, pamažu ir A lygos klubai įsijungė. Klaipėdos FM. Telšių Džiugas. Alitaus Dainava. Štai ir dar viena lygos komandų akistata. Kretingos Minija. Vilniaus Žalgiris. Gargždų Banga. Fortūna Kaunas. Joniškio Sanet. Na ir ką, liko paskutinė pora ir dar viena. Paskutinės dvi. Paskutinės dvi, viena laimingoji automatiškai pateks į aštuntfinalį.
Kėdainių Nevėžis. Na ir kasgi bus varžovas? BFA Vilnius. Na ir dabar jau intrigos nėra per daugiausiai, likusios dvi komandos automatiškai pateks. E-futbolo lygmenį galės sužaisti šias dvi komandas, keliaujant į kitą etapą. Galės su manim sužaisti, jeigu bus poreikis. Kaip tai kitą etapą automatiškai keliauja B1 Kaunas. Ir Kauno Žalgiris. Kaune esam simboliška, dvi Kauno komandos keliauja toliau. Vėl konspiracinės teorijos galimai prasidės. Edgarai, kaip vertinate burtus? 2 metai iš eilės pradedame burtų traukimo ceremoniją prieš pagrindinį turnyrą. Čia mūsų pagrindinio remėjo Hegelmann Litauen ofise. Tikrai džiugu, kad visos komandos sužinojo savo priešininkės. Tikrai noriu palinkėti visiems gero būsimo Hegelmann LFF taurės sezono. Ir noriu paakcentuoti, kad šiais metais yra žinomas finalinė vieta, kur vyks didysis finalas, tai yra Šiauliuose. Šiauliai šiais metais yra susiplanavę aibę sporto renginių ir tikrai malonu, kad Šiaulių miesto meras rodė iniciatyvą ir kartu su Šiaulių apskrities futbolo federacijos vadovybė priėmėme sprendimą vykdyti Hegelmann LFF taurės finalą Šiauliuose. Tai visiems gero sezono ir pasimatysime, tikiuosi, kad Šiauliuose. Fantastika. Dar greitai prasibėkime per visas poras. Verta paminėti, kad visos žemesnėje lygoje žaidinčios komandos automatiškai gauna namų aikštės pranašumą. Taigi pirmoji pora – Viltis prieš Garliavą, antroji – Ekranas prieš Neptūną, trečioji – Sūduva prieš Riterius, ketvirtoji – Ateitis prieš Šilą, penktoji – Panevėžys prieš Šiaulius, šeštoji – Jonava prieš Panevėžį, septintoji – Utenis prieš Šilutę, aštuntoji – Sveikata prieš Babrungą, devintoji – Atmosfera prieš Hegelmaną, 10. Klaipėdos FM prieš Džiugą, 11. Minija prieš Dainavą, 12. Žalgiris prieš Bangą, 13. Fortuna prieš Senet, 14. BFA prieš Nevėžį. Na ir tos dvi komandos patekusios yra B1 ir Kauno Žalgiris. Kągi, visas pirmo etapo poros turės sužaisti savo rungtynes nuo gegužės 21. iki 25. dienos. Na, visas LFF, Hegelmann LFF taurės naujienas sekite mūsų svetainėje lff.lt. Dėkoju generaliniam sekretoriui, kad skirėte laiko. Dėkoju jums. Dėkoju visiems žiūrėjusiems, komandos sėkmės ir sutiksime jau netrukus. Ačiū. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Ar žinote, ką galima padaryti Perlo terminale? Susimokėti žemės mokestį, įsigryninti pinigų ir pasirašyti elektros tiekimo sutartį su Perlas Energija. Perlas – plačiausias finansinių paslaugų tinklas Lietuvoje. Atėjai, susitvarkiai ir viskas Perlas. WellKid padeda rūpintis laimingą ir sveiką vaikystę. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsidašė. Na, interneto ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau.
Futbolo radijas Radio Centras. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Ar žinote, ką galima padaryti Perlo terminale? Susimokėti žemės mokestį, išsigryninti pinigų ir pasirašyti elektros tiekimo sutartį su Perlas Energija. Perlas – plačiausias finansinių paslaugų tinklas Lietuvoje. Atėjai, susitvarkiai ir viskas Perlas. Atgauk jėgas ir mineralus.